Kraujo storosios žarnos, prostatos ir krūties vėžys – tai ligos, kurias galima nugalėti. Šiandien mus įkvėpė tie, kurie šios iššūkius įveikė. Maudimas pilvo apačioje man sukėlė nerimą. Pagalvojęs, kad tai gali būti kokio nors vėžio pradžia, nusprendžiau nueiti pas gydytojus, bet net tuščiom rankom, prieš tai pasidariau PSA tyrimą. Tyrimas parodė 5,08. Mano amžiui tai yra jau per daug. Kadangi tuo metu pati dirbu onkologijos institute, tai aš iš tiesų turbūt turėjau tą imunitetą, tą va, emocinį ir psichologinį stiprybę, nepasiduoti jokiem pseudo gydymo metodams. Ir todėl, žinoma, aš ir iš kitos pusės gydymo metu, jau atliekant chemoterapiją, tai aš buvau tas žmogus, kuris labai jautriai reaguodavo į cheminius preparatus. Pastebėjau, kad kažkas ne taip. Tai žmogus įpažįsti savo kūną vis tiek. Pasižiūrė to labiau, kad buvo mastopatija visą laiką, aš jau tikrindavausi ir buvo kadaise 76-ais operuota, aš buvau čia irgi Šiauliuose, bet tada buvo gerybinis. Aš vis tiek stebiu tą guzelį. Tas augliukas jau toksai, jisai ir vis didėja, didėja. Nu, aš galvoju, čia kažkas negerai. Na, einu, privačiai pasitikrinu, jisai taip žiūri, gydys, sakau, negerai, sako, negerai. Sakau, kiek procentų negerai? Sako, 95 kokie. 15 metais, birželio mėnesį, aš ėjau pagal programą pasitikrinti žarnyną. Ir tada pas mane iš karto jau rado trečią stadiją. Tada kreipiausi aš į klinikas, papuoliau pas gerą chirurgą. Tai va, du kartus išoperavo. Paskui buvo chemija buvo ir buvo spindulinė. Nu ir turėjau trečią kartą operuoti. Sužinoję apie klastingą ligą, mūsų pašnekovai nepasidavė panikai, bet ryštingai ėmėsi keisti gyvenseną. Šis drąsus žingsnis tapo galingu ginklu kovoje su vėžiu ir padėjo jiems iškovoti pergalę. Žiūrėti per langą ir į besileidžiančią saulę, tai yra neužsiėmimas. Ta saulė gali labai greit nusileisti. Nu, kilpa, virvės nebrangiai kainuoja, bet ar jos reikia? Vėžys tai yra tai nemirties nuosprendis. Vėžys tai yra tokia pati liga, kaip ir visos kitos lygos. Visos kitos lygos yra gydomos, vėžys kažkodėl, tai visi skaito, kad jeigu jau vėžys, tai jau amen. Toli gražu ne. Tai yra daugybė dešimčių žmonių, dešimčių pavyzdžių galiu privesti, kai buvo sėkmingai įsigydę žmonės vėžį ir gyvena po 10, 15, 20 metų. Daugybė pokalbių su daktarais, su chirurgais, su gydytojais ir daug informacijos turėdamas ir dar pasiėmęs, daugiau pasieškojęs informacijos, pakeitęs gyvenimo būdą, pakeitęs poilsio būdą, susitaikiau su tą mintim, kad galima su tuo vėžiu tvarkytis. Aš pozityviai viską žiūriu. Nenagrinėju, nenaršau po savi, neieškau kažkokį ten neigiamą, oi tas blogai pasakė, tas negerai padarė, tas toks ar gydytojas, ar sesė, niekada aš viską priimu su jumoru. Aš pagalvojau, jeigu aš verksiu kiekvieną dieną, ar aš įkankinsiu savo šeimą, ar ką, mano to geriau nebus. Pagalvojau ir galvoju, reikia tą savo vėžiuką laikyti savyje ir su juo susidraugauti. Nu ir nuo to man gavosi pozityvas ir aš dabar, ką žinau, jaučiuosi normaliai, viskas ir viskas tvarkoja su manimi. Gydytoja dietologė Jūratė Dobrovolskienė stebi, kai per 20 metų, kol pati kovoja su vėžiu, pasikeitė požiūris į mitybos svarbą vėžio prevencijai ir ligos gydymo metu. Tie laikas, kada žmogus yra pasiruošęs gydytis arba gydyti ligas ir simptomus ne tik medikamentiniam tabletėm, sakykim. Bet suprato, kad fitoaugaliniai, cheminiai junginiai, kurie būtent randami daržovėse, tai yra grūduose, tai yra vaisiuose, kai kuriuose tai produktuose, tos aktyviosios cheminės medžiagos, fitochemikalai yra tiesiog stulbinamomis koncentracijomis. Turi didelę įtaką žmogaus sveikatinančiame procese, o kai kada ir gydymo procese. Juos vartojant,
specialiai, ar tai maisto papildų, ar tai kapsulių, ar tai miltelių, ar tai tablečių pavidalų. 70-metis Antanas prieš 3 metus sužinojo, kad serga prostatos vėžiu. Ši žinia paskatino jį ryžtingai keisti valgiaraštį. Aš anksčiau tų daržovių, kažkiek valgai, bet nedaug valgai. Šiandien dienai daržovės mano beveik pirmo vietoje yra. Visos žalios daržovės. Čia yra pats geriausias dalykas. Kiekvieną dieną prie antro patiekalo, jeigu tu suvalgysi visą salotinę padarytų daržovių, kurios apibarstytos dar sėklytėm, linų sėmenų sėklytėm, dar palaistytos sėmenų aliejum kokiu nors, prieskoniukais, pabarstyta ciberžolės, pabarstyta dar kažko, tai yra sveikata. Faktiškai žmogus daug ką gali pats padaryti. Poilsio režimas, maitinimosi režimas, judėjimas, fizinė veikla. Tai va šitie visi dalykai veda prie to, kad žmogus sveiksta ir jis tą nelaimingą vėžiuką paima ir damuša savo organizme. Krūties vėžys nesustabdė šiaulietės Ingridos. Kaip ir Antanas, ji ryžtingai ėmėsi keisti mitybą, tai tapo jos kovos su liga dalimi. Žuvies daugiau valgau, daržovių daugiau. Visada yra brokolis, visada buvo gerai, ciberžolė irgi gerai. Dar iš Vokietijos apie ciberžolę, vadinasi kurkuma, aš pasidomėjau irgi. Ir man buvo su kepenim problema Vokietijoje. Tai irgi gydytojai patarė, kad profilaktikai naudokitės kurkumatą ir tikrai yra gerai. Zita ne tik numetė per 20 kg, bet ir visiškai pakeitė santykį su maistu. Sveika mityba virto ne tik įpročiu, bet ir gyvenimo būdu, kuris davė neįtikėtinų rezultatų. Aišku, kaip valgėm, tai viską valgėm. Valgiau ir kiaulieną, ir rūkytus, ir šašlykus, ir viską. Paskui pagalvojau, kad čia kažkas tai gali blogai baigtis. Rūkytus visai numetėm, abudu ne, pieną kažkaip tai atsisakė. Aš vienu žodžiu valgau tą, kas mano organizmas nori, o ko nenori, jisai pats atstumia. Vat pavyzdžiui, rūkytų aš visiškai neusimanau. Pienų aš neusimanau, kiaulienos irgi ne. Labai va prie žuvies prisirišusi, maistą gerą valgo. Daržovės savo, viskas savo. Darau daržovės visas, va. Aišku, savų paprikų neturiu, baklažanų neturiu, tai čia aišku. Šitus dalykus nusipirkam, mišrainę padarau viską. Va dabar vakar dariau pomidorų želatinę, pridariau. Rytoj vėl agurkus nusiskyniau šiandien iš ryto. Šaldau uogienę, uogienių neverdau, bet uogas šaldom. Braškės, šilauogių šiemet labai daug turėjau, uogas labai valgau visokį. 4 maisto produktai gerai žinomi onkologinių ligų bendruomeniai pasižymi nepaprasta antivėžinė galia. Antioksidantų, flavonoidų ir polifenolių kupini brokoliai, granatas, ciberžolė ir žalioji arbata. Gamtos dovanos, kurias vertina ir gydytoja dietologė Jūratė Dobrovolskienė. Ji šiuos produktus rekomenduoja visiems pacientams ir džiaugiasi, kad jie vis labiau žinomi. Ateina pas mane pacientas dėl konsultacijos, kaip valgyti vienu ar kitu klinikiniu atveju, tarkim, po kepenų vėžio. Ir jisai ateina su aiškia žinia, kad jisai jau žino, kad, pavyzdžiui, brokoliai turi didelę įtaką gydant kepenų vėžį ir po to gyvenant po chemoterapijos. Po spindulinio gydymo, reiškia, ir tai ateina jau žinodami tą faktą. Vienas iš tų tai yra ciberžolės, kurkuminas, cheminis elementas, kurį irgi naudoja žmonės. Jau kaip miltuką tiesiog deda daugiau į maisto ruošimo procesą. Toliau granatų panaudojimas ir sulčių ir žievės jau čia yra labai senai žinomas, kada žievių nuoviras yra liaudyje vartojamas kaip viduriavimo stabdymas. Žalioji arbata labai yra tokia, dažnai jau yra žinoma, paplitusi ir geriama. Taip kad iš tiesų tas jau yra žmonių tarpe plačiai žinoma ir daroma valgant, įtraukiant į savo valgiaraštį, būtent mano minėtus labai aktyvius maisto produktus. Mokslininkai ir medikai rekomenduoja šiuos produktus įtraukti į kasdienę mitybą
ne tik sergantiems onkologinėmis lygomis, bet ir turintiems kitų lėtinių lygų. Vartojant šitą kurkumino yra tikrai suteikiama pagalba išvengti vėžio, nes būtent tai būna antioksidacinės streso atveju mažinimas, situacijos palengvinimas, kada yra širdies kraujagyslių sistemų susirgymai, antro tipo cukrinių diabetų atsiradus. Na ir iš tiesų bet kuriam vėžiniam procesui reguliuoti arba neatsirasti padeda žalio arbata. Tų pačių aktyvių medžiagų katechino šaltinis. Ir jų poveikis yra labiausiai stebimas turbūt esant metaboliniam sindromui. Nutukimo atvejais, kada žmogus vartoja padidinto riebalų kiekio maistą, saldintą maistą, per daug cukrų ir tada žaliosios arbatos katechinai, polifenoliai yra labai naudingi reguliuojant arba skatinant teigiamus procesus metabolinius, būtent granatas, tikrai turinčios vat, būtent jau aiškia raudoną fitochemikalų spektrą. Todėl jo poveikis yra mažinantis antioksidacinį stresą, mažinantis laisvųjų radikalų didėjimą arba dauginimąsi. Na ir aišku, veikiantis tuo į vėžio perspėjimą arba sustabdymą. Brokoliai yra žalia spalva, kuri irgi mums labai yra informatyvi. Tai rodo, kad turi tikrai beta karoteną, turi daug, turi vitamino C, taip pat stipriausiai antioksidantai. Ir sulforafano yra, seleno, tom dalimis. Jie yra labai efektyvūs, ypatingai skrandžio vėžio atveju, kuriame jau yra atlikti tyrimai su žmonėmis. Nors maiste gausu naudingų medžiagų, gauti visas reikalingas flavonoidų ir kitų polifenolių dozes vien su maistu retai pavyksta, ypač sergančiam žmogui. Maisto papildai tai išeitis, kurie naudojasi ir mūsų pašnekovai. Neprigaminsi, bet kitą kartą tai brokolio trūksta. Aha, sakau, trūksta brokolio, tai kad dabar važiuosiu aš į parduotuvę to brokolio. Ir terliuotis, pusę dienos užsiima, ir nepadarysi to patiekalo visai savaitėj. Dviem dienom gali padaryti. O čia klausykite, taip gerai, tabletę paimi, prarijai ir jautiesi gerai. Bet man atrodo, kad jisai tikrai padeda. Tikrai padeda. Dabar eik kiekvieną dieną ir pagalvok, man reikia nusipirkti. Ciberžolės ne visada yra ir ją reikia paruošti. Brokolį taip pat, granatas, granatų sulčių aš irgi turiu, dabar da granatą pasidarau, bet tai čia kitą kartą tingi. Ar tu nenori, tai kas nėra. A čia paėmėj, prarijai, tu kartus rytą bevalgant, aš jaučiuos gerai, tikrai. Taip kad 3 metai ir aš patenkinta. Čia yra didelė koncentracija. Čia yra šitoj piliuliai sudėta 4 sudėtinės dalys po 150 mg tos koncentruotos medžiagos. Jeigu mums reikėtų šitą kiekį gauti polifenolių į dieną, kurios yra 2 piliulėse, kurias mes kiekvieną dieną sugeriam, tai mums reikėtų suvalgyti po keletą kilogramų brokolių, išgerti po 50 stiklinių arbato žalios, ciberžolės nežinia kiek suvalgyti. Tai faktiškai žmogus turbūt neįmanoma šitiek sunaudoti per dieną. O čia yra apskaičiuota tiek, kiek organizmui reikia. Žmogus gauna pilną tą normą, kuri yra reikalinga palaikyti jo sveikatos būklėje. Kad kai kurių produktų fiziškai negalima suvalgyti kiekiais, kad mes apsirūpintume tokią dozę, konkrečiai tariant, to aktyvios medžiagos augalinės, kuri būtų efektinga. Ar chemoterapijos metu, ar sveiko buvę metu, kada žmogui reikia gauti tam tikrą maistinių medžiagų kiekį. Tai aš visada sakau, kad mūsų greito gyvenimo etape būtini maisto papildai. Mūsų reportažo herojai vartoja ypatingą maisto papildą, kurio efektyvumą įrodo moksliniai tyrimai. Apie jį plačiau po trumpos pertraukos.